Estijos kariuomenės vadas generolas leitenantas Martin Herem pranešė, kad jis siūlės vyriausybei mažinti Estijos gynybos pajėgų personalo skaičių nuo 5000 iki 4800. Bus mažinamas tiek karinio, tiek ir civilinio personalo skaičius. Tai daroma siekiant taupyti operacinius kaštus. Tuo pat metu akcentuojama, kad tokie mažinimai nepablogins kariuomenės parengties, kadangi mažinimai bus vykdomi tobulinant valdymą, atsisakant nereikalingų funkcijų ir taip toliau. Bus centralizuojamos finansinės, personalo valdymo ir teisinės funkcijos. Beje, Lietuvoje tai nemaža dalimi jau buvo padaryta dar Juknevičienės ir Oleko laikais. Tuo pat metu darbo užmokestis nebus mažinamas. Siekiant sušvelninti situaciją, bus vengiama masinio atleidimo, tiesiog neužpildomos esamos pozicijos. Daug dėmesio susilaukė sprendimas panaikinti kariuomenės orkestrą ir kapelionų tarnybą. Visi orkestro nariai, 18 žmonių, bus atleisti jau nuo rugsėjo 1-osios. Orkestro metinis išlaikymas kainuoja 1,4 milijono eurų. Šis sprendimas susilaukė itin neigiamos dalies kultūros sektoriaus atstovų reakcijos. Nėra skelbiama, ar kapelionai jų dabar 10 bus atleidžiami, ar turės kitokį statusą.